Tiktokeris Carlsonas. Antra jo laida Twitterio. Pirma buvo gan cringe, not gonna lie. Žiūrim antrą. Hey, it's Tucker Carlson. Let's say you wanted to control a country. How would you start? Well, you'd want to make sure you had the complete obedience of everybody inside your borders who was authorized to use deadly force. You would start with the military and then federal law enforcement, then move your way down ultimately to agencies like the IRS. Controlling the guns would be a top priority for you. Čia jau prasideda kaip Varlino teorijos. Prisimenat? Nu ir tas QAnon teorijos ir šiaip tas viena turbūt seniausių konspiracijos teorijų, kaip valdyti, žinai, paimi dalykus, kurie realiai logiški ir realiai istoriškai accurately ir sujungi juos į vieną didelę konspiraciją, kad, nu jo, jeigu nori valdyti šalį, tu turi valdyti jos kariuomenę, turi jos ekonomiką valdyti, logiška, tai nieko tame blogo nėra, bet jie tada paverčia tą konspiracijos teoriją, kad čia, nu, piktavaliai taip valdo, pro kažkokius piktavališkus dalykus, nu, žodžiu, nesu. Čia ta garsiausia konspiracijos teorija. But let's say you had deeper ambitions. Let's say you ir tada paverčiami piktavalius, piktavališkumą tai yra. How they think, not just their bodies, but their minds, as a god would. In that case, you need to take charge of the society's taboos. A taboo is something that by popular consensus is not allowed. A taboo may not be illegal, but it doesn't need to be. Over time, social prohibitions are more powerful and more enduring than laws. Societies are defined by what they will not permit, as are famously religions. Muslims don't eat pork, neither do Orthodox Jews. Traditional Christians oppose extramarital sex. The Amish avoid electricity, and so on. American society isn't overtly religious, but it's governed by taboos, and it always has been. What's interesting is how fast our taboos are changing. This is not happening organically. What we're allowed to dislike is being dictated to us from above, sometimes by force. Okay. Aš visai pritarčiau, jo, tabu, aš pritarčiau, kad reikia šnekėti galėti apie viską ir mes galime apie viską šnekėti. Įvardinkit, ką mes negalim šnekėti, mes galime apie viską šnekėti. Bet tada jis pasakė dalyką. American society isn't overtly religious, but it's governed by taboos, and it always has been. What's interesting is how fast our taboos are changing. Tabu dabar labai keičiasi. Tai neorganiškai atsitinka. Įrodyk. Kodėl jis tą pasakė? What we're allowed to dislike is being dictated to us from above. Ir tada pasakė, kad realiai ką mes galim šnekėti, ko negalim iš viršaus. Bet tada klausimas kyla, gerai, tas iš viršaus kas yra? Jeigu kažkokia institucija pasakė, kad gerai, nu čia šitą temą dabar biškai yra tabu, ten nesinai žemina ten kažkokią mažumą ir panašiai. Ar čia jie nusprendė, ar jie tą padarė, nes gavo spaudimą iš žmonių, nes žmonės skundės. Nes labai svarbu tada būtų tiksliai žinot, ką jis turi minėti konkretų pavyzdį. Nes vienam pavyzdį gali būti tiesiog korupcija kažkokia. Ten, pavyzdžiui, Twitch'e įsidarbino kažkoks darbuotojas debilas, kuriam nepatinka ten, kur kalba žmonės apie trans ir jis užbano kokį debaterį, kuris kalbėjo apie trans dalykus. Ar tai bus konspiracija ta, kad iš viršaus atėjo tabu, ar tiesiog vienas korumpuotas koks nors žmogus ar šiaip durnelis. Jeigu tada 1000 žmonių žiūrovų pasiskųs Twitch'ui, kad mes nenorim tokio kontento ir Twitch'as sureaguoja, ar tai ateina iš viršaus, techniškai jo, bet ar valdžia, viršui kažkas nusprendė, kad tai bus tabu, irgi ne. Tai va čia yra žodžių žaismas. Kai tu taip pateiki dalykus, tu gali tam priskirti, ką nori. Ką jie turi omeny, tai čia piktavaliai, kažkokie pasaulio valdytojai, kuria tabu, kad kontroliuoti žmonės. Ir tas viskas slepiasi. Ir jeigu žmogus klauso, kuris visą tą konspiracijos teoriją yra įpirkęs, ten trumpo QAnon ir panašiai, jis labai aiškiai žino, kabutėse, ką ta Karlsonas čia sako. O realiai, čia tiesiog tušti sakiniai, jie nelabai ką reiškia. Ir tą mes vadinam dog whistlinimo, kai nuo to žodžio, nuo to savoko, žinai, kai ten švilpuką turi, kur tik šunys girdi. Tai realiai čia sakai dalykus, kur girdi tik tiek žmonės, kurie yra priminti tą tipo girdėti. Tada tu gali sakyti jiems, kad tie atsibūdę žmonės, jau kurie žino tikrąją teisybę, ir tu labai aiškiai apeliuoji tos žmonės. O realiai, jeigu vertint kritiškai, ką jisai sako, čia nieko nesako, nieko konkretaus, reikia konkrečiai, ką jis turi minį žinoti, tada pavienius tos atvejus žiūrėti, ar tikrai kažkas tabu diktuoja iš viršaus savo nuožiūrą piktavališkais tikslais.
Nes aš sakyčiau net labai logiška, kad dabar tabu labai greit keičiasi organiškai. Kai visi turi internetą, kai visi internete ieško prie ko prisipisti, dėl kokių vertybių kovoti, už kokias mažumas atstovauti, už kokios mažumos tipo teisės kovoti ir panašiai, tie tabu atsiras labai greitai. Ir jie keisis labai greitai, nes žmonės pakalba apie vieną, kalba apie kitą. Tai aš sakyčiau, kad čia labai net organiškai tokie dalykai gali vykti. Sometimes by force. Until fairly recently, for example, it was taboo in this country to attack people on the basis of their race. That was the main lesson of the Second World War, we were told again and again. The one thing we learned from the Nazis is that it's dangerous to reduce human beings to their genetic code. There is no master race. That made sense, but apparently we no longer believe it. Punishing people based on their skin color is not only permitted in modern America, it is mandatory throughout business and government and higher education, as long as the victims are white. At one time, that would have been unimaginable. So with the current behavior of our politicians. As recently as the 1992 presidential campaign, adultery was considered disqualifying for anyone seeking higher office. Bill Clinton was very nearly derailed in the New Hampshire primary by his affair with Jennifer Flowers. Clinton went to elaborate lengths to lie about the relationship because he had no choice. But he was the last presidential candidate who had to meet this standard. By 2008, it was obvious to anybody who was paying attention that Barack Obama had a strange and highly creepy personal life. Yet nobody ever asked him about it. By that point, a leader's behavior within his own marriage, the core relationship of his life, had been declared irrelevant. It was Barack Obama's business, not yours. One by one, with increasing speed, our old taboos have been struck down. Those that remain have lost their moral force. Stealing, flaunting your wealth, striking women, smoking marijuana on the street, shameless public hypocrisy, taking other people's money for not working. All of these things used to be considered unacceptable in America, not anymore. So it probably shouldn't surprise us that the greatest taboo of all is teetering on the edge of acceptability: child molestation. A generation ago, talking to someone else's children about sex was widely considered grounds for a thrashing. Touching them sexually was... Aš nelabai followinu, ką jis nori to pasakyti. Čia, tipo, jis varna dalykų, kad kažkokie tabu buvo, dabar jie galbūt nėra, kad jie keičiasi. Taip, mes pritarim, keičiasi tie tabu, tipo, taip, keičiasi. Visuomenė keičiasi. Mūsų vertybės keičiasi, ypač Amerikoje, kai labai gerai gyveno, taikoj, tipo, progresyvi šalis, vis tiek daug progresyvių žmonių, įvairių tautų, tas melting potas, taip, tai vertybės keisis, apie, tabūtė, tipo, techniškai keisis. Jo, ką tu nori to pasakyti gal? Was effectively a death penalty offense. When Jeffrey Dahmer was bludgeoned to death in the bathroom of a Wisconsin prison in 1994, the Milwaukee District Attorney had to caution the public not to turn Dahmer's killer into a folk hero. Jeffrey Dahmer had molested and murdered children. People felt justified in celebrating his death. 25 years later, that standard had changed dramatically in the state of Wisconsin, as in the rest of the country. In the summer of 2020, during the BLM riots in Kenosha, 17-year-old Kyle Rittenhouse defended his life from a convicted child molester called Joseph Rosenbaum. Rosenbaum was trying to kill Rittenhouse, so Rittenhouse shot him in self-defense. But it was Joseph Rosenbaum whom the media cast as the victim of the story. Kyle Rittenhouse, meanwhile, an underage boy fending off violence from a child molester, was denounced as the villain. Ultimately, he was indicted for murder. One of the things that this tells us is that people who run our country no longer see child molesters as the worst among us. Nah, that's not what it tells us. Kokia tūpa išvada po viso šito, ką pasakė. Nah, that's not what it tells us. Tu gali taip galvoti, bet it's not what it tells us. Tai yra 100 skirtingų dalykų, kodėl Madija pateikė Rittenhouse keisą taip, kaip pateikė, politiniai įsitikinimai, ten kitos agendos, o ne tai, kad child molesters yra, tipo, jiems labiau pateisinami. No. Čia kaip sakau, kaip tie visi tupiausi planetos žmonės arba su agendom. Jie gali faktus turėti, bet tada išvadas padaro tragiškai neteisingas. Tai čia jis pasakė, kad tai reiškia tą. Ne. It's never been more obvious than it was yesterday when the Wall Street Journal ran a long expose about kiddie porn on Instagram. Instagram, the journal found, quote, helps connect and promote a vast network of accounts openly devoted to the commission and purchase of underage sex content.
Instagram connects pedophiles and connects them to content sellers of child pornography. In one instance, the paper discovered that Instagram was recommending the phrase incest toddlers to users who'd expressed interest in similar material. By the way, no one at Instagram denied that any of this had happened, nor did Mark Zuckerberg, who controls the company. The journal story was accurate. It was all pretty shocking, but not as shocking. Jo, accurate, jie išsirenka accurate istorijas kažkokias, tada sujungia vieną teoriją, pasidaro tragiškas išvadas, tada tas išvadas sujungia vieną teoriją ir mes turim konspiraciją, kur, teisingai įvykį paminėjai, toks atsitiko įvykis, jis nereiškia tą, kad tu pasakai, ką reiškia. Ir jisai nesusijęs su kitu įvykiu, nes tu pasakai, kad jis susijęs. Ir čia yra didžiausia problema su tom konspiratoriniu mąstymu. Which was effectively nothing at all. The largest circulation newspaper in the United States revealed that one of the world's most influential companies... Bet jeigu tu nori tikėti, kad visi valdžioje yra supuvę, visose valdžiose, tau čia yra maladėts. Jeigu tu nori tikėti arba tiki konspiracijom, arba tau valstybė kažkada blogo padarė, ar panašiai, tau tiesiog yra nuostabus dalykas ir jis sako teisybę. Ir aš nežinau, kaip išspręšti, aš nežinau, ar įmanoma, ar turėtume net mėginti. Tas tokio tipo mąstymas yra pora mąstymo tipai ir mes Lietuvoje turim ir visam pasaulyje tokių žmonių yra, kurie tiesiog visiškai kitaip priima informaciją. Ir aš tiesiog nežinau. Tie žmonės, nes čia didžioji žmonių dauguma taip daro. Vienoj pusėje, kitoj pusėje, nes nereikia konspiracijom tikėti, kad taip pat yra, kad taip pat tu tam pačiam įkliūtum. Tie žmonių, realiai, kaip čia, vertina ir tikrina informaciją, kai išgirsta kažką. Ypač, kai išgirsta tą, kam pritarė. Iš tikro, pagalvokit, kai jūs išgirdot kažką, pavyzdžiui, išgirdot, pasakė kažką, ko visiškai netikit. Turbūt atėjo mums mintis, kas čia prinesams, kas čia toks, iš kur čia? Tipo kažkokia mintis. Kai išgirdot kažką, ko, tiesiog labai atrodo nesąmonė pasakė. Visiems atsiranda tas impulsas greičiausiai, kad ką čia, patikrinti, kas pasakė kažkokiu. Bet tada, kai pasako, kas pritarė maždaug, net klausimą nekyla. Net nekyla klausimas. Tiesiog praėjo informacija, pasakė, aš pritariu, reiškia teisingai. Aš skaičiu, beveik visiems bus tas pats. Tik viskom, ką išgirstu šimtų. Ir, man atrodo, tada pradedi iš proto eiti, kai vėlgi, kai išnyksta ta savoka tikėjimo, kai tu išgirsti dalyką, bet ir jis galbūt pritarė tavo nuomonę arba tavo kažkokiam įsitikinimu ar kažką, bet tu vis tiek galvoji, ar jis čia teisybę sako, koks šis šaltinis, ar jis patikimas, kokius jis argumentus nudaro, patikė įrodymus, tas analizavimas informacijos. Nes aš ir taip nemaščiau, baidau, ypatingai, bent jau ten daug metų atgal eigės. Bet dabar jo, kai Ukrainos karas labiau prasidėjo, aš tą labai pamačiau, kad žmonės atrodo, kitus vadina durniais, ten išplautom smegenim, bet jie tiki net neklausinėdami, net nieko, nes pritarė jų nuomoniai. Tai kas būtų tada, jeigu pritartų jų nuomoniai kitoj pusėje žmonės? Lygiai taip pat netikrintų informacijos. Tiesiog jo, žmonės sako tai, kas man patinka, arba tai, kuo aš tikiu, ir aš netikrinsiu informacijos, nes nereikia, nes jis pritarė ir tai yra geras šaltinis ir aš jį žiūrėsiu. Bet tai yra tragiški kriterijai vertinti informaciją. Pagal kažkokius kitus kriterijus turim vertinti informaciją. Dabar tai, ką Takeris Carlsonas čia sako, informaciją vertinti galim. Mes galim įsirinkti kiekvieną įvykį pavienį, ką jis pasakė. Beje, jis pasakė labai daug pavienių įvykių čia. Ir mes galim patikrinti juos. Jis greičiausiai pasakė 99% teisybę, netgi tuos įvykius kaip charakterizavo. Bet tada jis paima tuos du įvykius ir pasako, kadangi jie du atsitiko, ten išvadą padaro. Tai reiškia, kad medija gina labiau pedofilus. Pala, ne. Gal jie tiesiog nekenčia Rittenhouse. Tai yra 100 skirtingų paaiškinimų gali būti, bet jie išsirenka vieną, kuris tinka jų pasaulėžiūrai. Ir sujungia dabar įvykiai faktiškai teisingi, bet išvada neteisinga. Ir tas ir yra, kai mes renkamės informaciją, mes turim vengti, kas sudaro mums išvadas. Tokie kaip Takeris Carlsonas ar kitur, kurie parašo jau išvadas, tau kaip tau jaustis ir ką tau galvot. Ta mes matysim šališkoj medijai, kur
išvados tau parašytos title, kaip tau jaustis parašyta. Ten emocija kažkokia jau sukelta, net nereikia straipsnių skaityti, jau title. Čia jau nėra naujienos, čia jau ir niekad tokių nereikia skaityti, todėl man patinka Goda Reuteriai, kur tau parašo tiesiog tik faktus, kurie žino, arba statementus, kurie žino. Ir tada tu gali savo išvadas darytis, gali nesidaryti, greičiausiai išvada turėtų būti, aš nežinau viso picture, bet aš dabar žinau tą vieną faktą, kurį parašė. Ir tom užsibaigt turi. Bet žmonės to tiesiog nedaro. Ir todėl ta Carlsonas gali ten 60 milijonų, kiek čia peržiūrų surinkti per porą dienų. Todėl Lėkstučiai turi žiūrovų. Žmonės tiesiog kai žmogus net nepradeda vertinti kažkaip kaip informacijos, pas ir nebus įrankių, kaip tą informaciją iš tikro vertinti, pagal kokius kriterijus. Tada ir atsiranda kritika. Tu atrodai kaip Minedas, tavo veidas keistai atrodo, tavo balsas blogas. Tai nėra kriterijai, pagal kuriuos reikėtų tikrinti informaciją, nes jie patys nieko neįrodo. Bet žmonėms tai yra argumentas, tai yra kaip įrodymas, kad tas žmogus meluoja, nes visų pirma, kodėl taip galvoja, nes sakai kažką, kas jiem nepritarė. Kadangi nesugeba tikrinti pačios informacijos, tada atakuos tą žmogų, kuris tą sako. Tada jeigu klausys kokio Lėkstučio ar kito, kuris jiem patinka, ką sako, to nebetikrins. Pokiu, kad ten, nes jeigu Lėkstutis sakytų, kas nepatinka, jį vadintų storų, ryžų, duchų, ten runkelių, į orką panašių ir viską. Bet taigi patinka, ką sako, tai nėra tikrinimo. Nu, žodžiu, čia tas užburtas visą laiką jau ratas. Ok, žiūrim toliau. Promoting pedophilia, and nobody in power did anything about it. The Justice Department did not announce. Karolis apie tai kalbėjęs 1000 kartų, aš nežinau. Tu turi girdėti jau apie tai, turėjai girdėti. Gali surasti mano YouTube video apie tai. Gal jau 5 video apie tai dariau, kaip pasirinkti informaciją ir viską. Bragging about how effective Instagram's algorithm is. Keep in mind as you watch this, it's real. People often talk about the algorithm, but there is no one algorithm for Instagram. There are many algorithms and ranking processes we use to try to personalize the experience, to make it as interesting as we can for each and every person. Bet ten atsakė, beje, Karalius, aš esu atsakęs tą klausimą tos video, nelygink BBC su Reuters, aš nelyginau BBC su Reuters, aš palyginau BBC su Reuters. Reikia ir BBC, ir Reuters pažiūrėti, bei ir RU24, RTV ir taip toliau viską sulyginti. Čia yra tūpas argumentas, nes pagal tą argumentą tu sakytum, kad mes turim pasistatyti mokslininką ir flat eartherį ir sulyginti informaciją. Ir kom tu tada patikėsi ir kaip tu tada atsirinksi tą informaciją? Ar jie lygiaverčiai? Ar jų informacija lygiai vertė? Iš karto parodo, tu žiūrėsi viską ir tada net nenuspręsi, kurie teisybė sako. Arba tada galvosi, kad teisybė kažkur per vidurį. Kuria pats tupiausias dalykas, tupiausias mąstymas. Žodžiu, nesvarbu. Person who uses Instagram. We believe in this idea of personalization. What you're interested in and what I'm interested in is different, and so therefore your Instagram and my Instagram should be different. What you're interested in and what Taip, teisybė per vidurį. Nu, va ir sakau, dalbajobis. Nu, tavo, tu, blet, jo, nu, va, mes turim čia atveju, sakau, tą, kur žlugęs, tiesiog, mano akise žlugęs, kur. Ir kai toks mąstymas žlugęs, tada jo, tu tikėsi ir ateiviais, ir dievais, ir religijom, ir panašiai. Teisybė dažniausiai nėra kažkur per vidurį. Teisybė dažniausiai yra gan aiškus atsakymas. Žemė nėra plokščia. Ir jeigu tu pasistatysi flat eartherį ir mokslininką, teisybė nebus kažkur per vidurį. Supranti dalyką. Ir labai daug yra klausimų, kur teisybė nebus per vidurį. Mes galim nežinoti atsakymo, kur nebus duomenų ir panašiai, bet teisybė nebus per vidurį. Nebūtina mane žeminti, aš manau, kad būtina. Dalbajobus reikia duhinti ir žeminti, kad dalbajobizmas nebūtų gerbiamas. Durniams nereikia duoti kelio, durnius reikia stumti nuo kelio. Aš nenoriu, kad keliais vaikščiotų durniai. Toks mąstymas, tai, ką tu sakai čiate, yra labai problematiškas ir jį reikia gerinti, jį reikia tobulinti. Jeigu kažkas galvojat, kad dažnai atsakymai yra išklausius dviejų pusių kažkur per vidurį, jūs esate idiotas. Ir čia yra mąstymas jau iš karto neteisingas. Nes mes netaip vertinam informaciją, netaip turėtumėm vertinti, kad va, išklausom dviejų pozicijų ir kažkur per vidurį. Ne, mums reikia tikrinti, ką pasakė, objektyviai, kas yra teisus. Yra dalykų, kur mes negalim tiesiog žinoti atsakymų. Yra dalykų labai neištirtų, kur abiejų nuomonės gali būti, abiejų hipotezės gali būti per vidurį teisybė. Bet mes tada sakysim nežinom, o ne kad teisybė yra per vidurį. Žodžiu. I'm interested in is different, Messeri explains patiently, so your Instagram feed will be different from mine.
You're interested in children, that's why you're getting all the incest toddler posts. It's a highly personalized experience. That tweet is still up tonight. Kaip jis čia pasakė? Instagram. We believe in this idea of personalization. What you're interested in and what I'm interested in is different, and so therefore your Instagram and my Instagram should be different. What you're interested in and what I'm interested in is different. Čia apie tos burbulus ir algoritmus pasakė. So your Instagram feed will be different from mine. You're interested in children, that's why you're getting all the incest toddler posts. It's a highly personalized experience. That tweet is still up tonight. Of course, everybody at Instagram, in fact, everyone everywhere in authority. Barberi, kur dirbi? Imagine būtų mano kirpėjas ir aš čia duchinu visą laiką ir sekantį kartą mane plikai fucking nukirpa. Still claim to think that child... Nesakyk, kur dirbi. Nesakyk. Nenudoksink savęs. Nesakyk, kur dirbi. Bad, but the tone has changed unmistakably. When they say it's bad, they mean it in a kind of abstract way. Bad like a civil war in Central Africa is bad. You wouldn't prefer it, but there are reasons it happens. Jo, Karoli, mes ne tą sakom, kai sakom žemė plokščia yra apvali. Mes ne tą sakom, kokia yra milimetrinio tikslumo formulė. Mes nebe tą, kai kalbam. That's why we now refer to pedophiles as minor attracted persons, because honestly, who can judge? These people are a sexual minority, so pause before you attack them. And in any case, it's not like pedophiles are barging into the Capitol building to sit in Nancy Pelosi's chair or asking uncomfortable questions about the last election. For miscreants like that, no punishment is too harsh. So far this month, the FBI's Washington field office has issued 11 press releases. 10 out of 11 have been about January 6th. Keep in mind that January 6th happened more than 2.5 years ago. Now you know why the feds were ignoring kid touchers on Instagram. They're too busy to respond. Much more important things to do, like finding white supremacists. White supremacists are America's new child molesters. We've got zero tolerance for white supremacists because no one threatens the life of this country more than they do. Here's Joe Biden once again making that very clear last month. To stand up against the poison of white supremacy, as I did my inaugural address, to single out as the most dangerous terrorist threat to our homeland is white supremacy. And I'm not saying this because I'm at a black HBCU. I say it wherever I go. Pardon the feedback, but you heard the point. White supremacy is the most dangerous threat to the American homeland. Joe Biden just told us that. It's more dangerous than the threat of nuclear war with Russia. It's more dangerous than the threat of the Mexican drug cartels, who've already killed hundreds of thousands of Americans and are now in control of swaths of our southwestern states. White supremacy is that bad, Joe Biden says. In fact, it's worse. But what is it? That's the question. Can anyone in authority actually define white supremacy? What is it? Is white supremacy liking white people too much? If so, that's going to put those of us with white children in a pretty tough spot. Or is white supremacy something much more obviously bad, like trying to expel all non-whites from America and creating some kind of ethno-state? If that's Joe Biden's definition... Mano 3.5, man atrodo, dabar yra, kur tas kirpėjas, kur varau, jau daug metų kirpuos irgi padidėjo. Jo, red light barberius aš kirpuos irgi. Bet ten, man valandą kirpa ten aš, man kombo daro, tai ir kirpimą, ir barzdą, ten viską, tipo, tai 3.5 dabar pakilo biškai, nes ten, bet ir taip pasiklientų, belenkiek 3 savaitės reikia registruotis, kad gauti spotą. What exactly is the scope of this threat? How many people are currently working on this American white ethno-state project? And what are the chances they're going to pull it off? Nepamenu. Our guess is not very many, and precisely zero. But we can't say for sure because no one has showed us the numbers. These are not rhetorical questions. When the President of the United States describes something as the worst possible crime Americans can commit, you have a right to know what that crime is. You used to have that right. Under our pre-revolutionary legal code before George Floyd, questions like these were easy to answer. A crime was defined as something that an elected legislature had explicitly banned, usually an act that hurt somebody else. In America, crimes were described precisely with words in English and then preserved in books. Ne, Tuckeris Carlsonas yra tiesiog labai geras narkotikas visiems, kurie nekenčia valdžios, žinai. You could know for sure whether Pasakys viską, ką norit girdėti, nieko labai konkretaus, bet labai aiški retorika ir tikslas. The point of the exercise is to keep you off balance, to keep you afraid.
When no one's willing to define the offense, you can't be sure whether or not Jo, už tokį Karolį tai jo you could visai. be accused at any time and everything you have taken from Man you. biškai normaliai kerpa įgės ir sakau, kombo tada. Tai reasonable. Emmanuel Cafferty was driving near a Black Lives Matter protest in Poway in his SDG&E truck when he says he noticed somebody following him and trying to get his attention. Later, that person posted a picture of him making what some believed is a white supremacy symbol on Twitter. Cafferty says he had no idea about any white power symbols and was just cracking his knuckles outside his window when the picture was taken of him. Later that day, he says he was notified by SDG. Ne, klausyk, bet tu negali dabar lyginti 100 litų iškirpimo, nes tada ten kiek 300 eurų iš viso, ten štuka litų tada turbūt buvo vidutinė alga, kai litai buvo, žinai, ir 300 eurų buvo, vidutinė alga. Tai jo, taip žiūrint jo, bet tu negali dabar lyginti 100 litų, Nes tiek, jeigu tada buvo štuka litų vidutinė alga ir 3-5, kaip čia, 100 litų jau kainuotų 10%, jo, bet dabar nekainuoja 10% algos tipo, tai yra skirtumas. That he would be suspended pending an investigation and a few days later. Tiek tikrai nebuvo daugiau, aš nežinau, man atrodo, apie štuką litų tikrai kažkada buvo alga vidutinė, kiek aš prisimenu, bet, aš gal daugiau metų biškai gyvenu, kažkada tikrai turėjo būti štuka, nežinau, nepamenu tikrai. Prisimenu, kad kai iš pokerio ten kokius 300 eurų, ne iš pokerio net, kai pradėjo žaisti žaidimus ir 300 eurų algą gauti, tipo Lietuvoje tu vos ne vidutinį ten užsidirbė, aš nežinau, ten 15 metai, ne, čia daug anksčiau, daug anksčiau, žiūrėk, aš bent jau turiu minį daug anksčiau, čia dar kai aš geimų žaidžiau, tai čia 2004, 10 metų dar atgal, tipo 2004, 2000 ten, nežinau, 3 euras, tai jo, bet that's my point, tu lygini 100 litų užkirpimą, bet aš sakau, kad tu negali litais lyginti, nes tu lito savoką dabar turi, kai buvo litas, o kai buvo litas, vidutinė alga buvo štuka, tarkim, litų. Tai tu dabar lygini, kad dabar 100 litų užkirpimą, bet tada alga buvo štuka litų. Tai tu, sakau, tu negali litais lyginti, bet lyginti su, dabar, čia tame pointas. Nes jeigu tu galvoji, 100 litų tai buvo daug, jos buvo daug, kai alga buvo štuka litų, ir tu 100 litų tada negali 10% algos išleisti ant kirpimo, bet tada ir kaina būtų kirpimui mažesnė. Bet dabar litais, realiai tu 4 štukas ten uždirbi ar daugiau, jeigu verstum litus tos senuosius. Tai 100 litų iš 4 štukų, jeigu dabar litais skaičiuotum, visai reasonable kaina. Tipo, apie tą kalbu. Later he was fired. What that man did was so offensive, as you just saw, that local news had to blur the photograph of his hand. He was fired from his job, his life was destroyed. Nežinau, gal prieš eurą įvadimą ir buvo jau tokia alga, nežinau, aš labiau sakau, prisimenu labiau, kai ten... Jo, bet jinai ne tą sakė. Visi ten miskarakterizuoja, ką Šalčiūtė iš tikro sakė, visiškai ne tą turėjo meni, kai ten sakė, bet smagu eigės ir pohui. Bet ne tą sakė, su kitą interviu ir visiškai ne tą turėjo meni, ne tą pasakė tik. For cracking his knuckles. Ne apie tą kalbėjo, kaip sakė. He didn't know cracking his knuckles was racist in his defense, but then nobody did until the day that poor Emmanuel Cafferty was unwise enough to crack them. When a crime has no definition, anyone can be guilty of it. It's hard to relax in a country like that. The old system was better. Government operated on the basis of laws, not amorphous moral terror. Politicians couldn't accuse you of something they couldn't define. The legal code was straightforward. Child molestation was a crime. Having unfashionable opinions was not. Outside of the public sphere, the population mostly governed itself, as it does in every society, and used taboos to do it. You knew what was allowed and what wasn't because the rules didn't change very often. The taboos were organic, they still do. Our job at this point is to protect them, despite the hectoring, the nonstop hectoring from the people in charge. You know the outlines of right and wrong. You were born knowing them. So don't let them talk you out of what you can smell. Don't let them rationalize away your intuitive moral sense. Cling to your taboos like your life depends on them, because it does. Cherish and protect them like family heirlooms. It doesn't. That's exactly what they are. Yeah. Varlino ir visų konspiratorikų kaip Varlinas, ta pati retorika. Bijokit, būkite įbauginti, jie blogi, jie viską valdo, tuoj dar blogiau bus, ruoškitės tam, apsiginkit save, nes jūsų gyvybė nuo to priklauso.
visiškai nulis substance, jo, jeigu tu galvoji, kad Tucker Carlsonas yra geras naujienų šaltinis, tu esi idiotas, jeigu tu įžiūri, ne tai, kad neironiško, iš viso galvoji, kad čia gera informacija ir geri patarimai, tai tu 99% esi idiotas, nes, techniškai pati žinutė čia yra, tipo, ne pati žinutė, galima interpretuoti dalį to žinutės, kad žodžio laisvė yra svarbu, gerai, aš pritariu tam, bet jis ne apie tai čia kalba, anyway. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.